Sveiki visi. Labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Gaminsime indišką patiekalą. Arbūzas įdarytas vištiena. Tai ką, pirmiausiai subersime visus prieskonius į bliūdą. Taip. Kokius čia prieskonius turim? Imbieras. O, čia ne. Svogūnas. Česnakas. Aitrioji paprika. Bazilikas. Kalendra malta. Druska. Petražolės. Muskatas. Gelsvė. Ir pipirai. Taip. Nu, va, matai, kaip atsiminiau viską. Ir čia dar reikia patrinti romą šitos biškį. Ir čiobrelis. Įpilsim šiek tiek aliejaus. Ir išmaišysime. Nu, čia prieskonių tai reikia daug dėti. Nes ten taip valgo aštriai indai. Šitas patiekalas yra daromos tokios labai senos močiutės. Sudėsime mėsytę, vištieną. Oi. Viską gerai pamaišom. Įdėsime mėsytę į keptuvę. Šiek tiek apkepsime, pašildysime, kad greičiau arbūzė sušiltų. Dabar aš nupjausiu arbūzo viršų. Va. Tuoj leisiu padaryti man. Paimsiu kamerą. Atdaryt auksą, ne? Nu, va, atidengsim, pažiūrėsim, kas čia. Nu, va, liuks. Gražus. Pati ir užauginai, ne? Nugi, žinai, kad taip, Romai. Daug užauginai šiemet? Nedaug, Romutį, tikrai nedaug. Nežydėjo, bet visi tie tušti žiedai buvo man. Bet matai, galima ir Lietuvoje užauginti pasirodo. Taip, juk jau antri metai skaitai kaip. Pirmais metais buvo geriau, Romai. Skanus lietuviškas. Įskopsime vidų, kad būtų tuščias, kad būtų galima dėti mėsą. Taip, aišku, visko tik tai neišmesim, o suvalgysim. Čia pasidedam. Kam čia mesti, Romai, kad čia reikia suvalgyti? Reikia labai kokybiškai čia viską išimti, kad neliktų jokio minkštimo. Kokybiškai, Romutį, neišimsi čia. Vis tiek biški lieka. Nu tai taip, bet jau kaip gerai išeina. Kalgana jau čia irgi. Užsidėk šitą ant galvos, Mo. Eik, jau, Romai. Paskui maistą dėsi, ne? Ant galvos susidėjęs. Duok man, aš užsidėsiu ant galvos. Jau nusišnekė gerai. Vaiko ir panašiai čia kaip šalmas būtų. Taip, vaikams žaisti, ne? Nu jau to irgi. Ar suvaikėjo vaikas pasidarei? Gerai, dar vienas klausimas. Iš kur šitą pjaustymo lentelę? Gavai, ne? Žinai, pasitiksliai, iš kur gavai. Taip, tai tokias pjaustymo lenteles pardavinėju aš ir jeigu jūs norėtumėte įsigyti, tai paliksiu nuorodą apačioje. Tai vienas iš būdų mus paremti. Taip pat galite paremti mus per Patreon. Taip, mėsa sušilo gerai. Va. Ir sudėsim į arbūzą. Šitą receptą jau darom antrą kartą. Nes pirmą kartą nelabai mums pavyko. Buvo per daug skysčio, tai todėl šį kartą viso skysčio ir nepilsim ten gal kokią šaukštelį. Bet pažiūrėk, mėsos mažai. Nu, užteks, kiek bus, kiek užteks. Šį kartą galėjom dėti daugiau, bet... Jau kiek bus, kiek užteks. Nu, gerai, dabar čia kaip čia. Atitaikyta, ne? Dangtis, va, iš karto. Pažiūrėk. Nu ir pasisekė gerai. Nu.
Gerai, atidarau orkaitę. O, karšta. Nu ir kepsim kažkur 1,5 valandos, bet aišku žiūrėsim kaip visada. Nu, jau galim greičiau iškepsuomai. Gali būti. Taip, jau tikrai bus iškepę. Jau iškepęs kaip, žiūrėk jau. Kepurė nusinėrė. Nieko tokio. Nieko tokio, turi būti nieko tokio. Oi. Kepurė nusinarstė. Dedam ant padėkliuko. Gerai, gali mums įdėti mo. Dabar paragausim su mo. Taip, Ką čia paragaujam. padarėm? Gerai padarėm. Tai receptas panašus į tokį, kaip darėm jau su moliūgu. Tai jeigu dar to nematėt video, tai būtinai pažiūrėkit. O dabar šitas. Skanu romai, ne? Jaučiasi. Ne, visai neblogai. Jo. Visai gerai, net neblogai. Geriau negu pirmą kartą, kai darėm. Taip. Taip, tai ačiū žiūrovai, kad žiūrėjot. Neužmirškit subscribe mūsų kanalą, pakomentuoti video, palaikint ir taip pat apsvarstykite galimybę mus paremti per Patreon. Paremdami kanalą tiesiog padedate mums kurti ir toliau video. Gerai. Iki. Man čia tai jau žinai ką. Kas yra? Per daug prieskonių? Indiškas patiekalas, mo. Jo. Čia per daug tos paprikos. Matai, ateik valgyti. Pirmiausiai sudėsim visus prieskonius į bliūdą. Ai, žinai ką, biškai dar nedėk, reikia patiskeis bateriją. Senka. Jo. Sveiki visi. Labas, mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Gaminsime arbūzas, indišką. Nu, išimame arbūzą iš pečiaus, jau iškepė tikrai. Ar tu matai čia? Matau. Dėk ant padėkliuko. Koks gražus gavosi, ne? Jo. Juodas kaip. Nu nesakyk, taip negalima sakyti. Tai dabar ir šausim iš viso. Linksmoji dalis pasidarys, ne? Tai reikia, Romai, man atsistojus, kaip aš jį atidengsiu, ką žinai susijęs. Jo, nudegsi rankas. Karštokas. Karštokas, man reikia va šitai pasidaryti. Paskui pakeisim, Romai. Ta. Dėk to arbūzo čia. Tai gali atsimyti. Ai, Romai. Va. Ne, bendriau taip padaryk. Va, iš čia ir ragaukim. Aš į lėkštutę įsidėsiu. Aš jau biškį mandagiau. Čia gali pafilmuot man iš arčiau. Nu žiūrėk, mam, kad čia viskas gerai, aš tai nekantrauju paragauti. Karštas labai, ar ne? Ne, šaltas. Labai šaltas. Kaip savo. Nu, neblogai. Visai gerai gavosi. Taip, tai ačiū tikrai, kad žiūrėjot. Neužmirškit subscribe mūsų kanalą, palaikinti ir pakomentuoti video. Ir taip pat apsvarstyti galimybę mus paremti per Patreon. Na, nes parama reikalinga tiesiog kurti naujiems video ir gerinti jų kokybę. Gerinti kokybę. Ir maisto nusipirkti. Taip, ir aišku ir tas. Tai dar kartą dėkui ir iki. Iki malonaus.
Labai gražiai parašy, Mo. Taip. Tiesiog stebuklus tu darai virtuviai. Jo, darau virtuvės stebuklus, pažiūrėk. Va, Atsisuk dar biškį. susipilsiu viską. Ne, atsisuk, nešnekėk. Atsisuk.